Labas vakaras visiems BetSafe LKL čempionato gerbėjams. Mes esame Alytaus sporto arenoje. Po 14,5 rezultatyvaus perdavimo, tai yra monstriški skaičiai, o čia Juanas Palasiosas gauna tikrą saldainiuką. Pamas žaisti pikentrolą su Rusu. Hernandezas dar sykį iš toli ir dar vienas tritaškis įmetimas. Krilevičius žaidžia agresyviai prieš Edgarą Džiolionį, krepšininką, kuris esant kontaktiniai dvikovai ne visuomet atrodo gerai. Čia Želionis įrodo, na, Navickui išnoma galbūt įtruko ir šuolio ir gal nesitikėjo, kad atsidurs pats tokioje situacijoje. Amerikiečių judesiukų ir nepavyko niekam net ir uždaryti kelio baudos aikštelėje. Čia Denisevičius. Jonkomas. Šiek tiek pasivaro kamuolį atgal ir atakuoja iš toli vėlgi. Neblogas jo sumanymas, tačiau ten situaciją saugojo Neptūno komanda. Renaldas Seibutis su Artūru Butkevičiumi pasidalino kamuoliu ir Neptūno komanda grįžta. Hernandezas, kaip ir kalbėjome, grįžta į aikštę ir jo pirmas geras sukurtas epizodas po keitimo perdamas Pauliui Zadinui. Pirmas nori sužaisti 2 prieš 2 su Edgaru Želioniu. Čia labai kudriai žaidžia Mindaugas Girdžiūnas. Tiesiog žaidimas vienas prieš vieną. Oho! Rame kelnie pavyko pauginti tą skirtumą dar ir patudomai su 3 taškais. Alejandro Hernandezas dar vienas jo. Rodo Kadrilevičiui iš kiek giliau pradėti pick and roll'ą. Ir dar sykį maitinamas kamuoliais. Sugebėjo kiek priartėti prie jau nutolusio Neptūno. Pirmoje rungtynių dalyje Neptūnas susikrovė 13 taškų pranašumą. Jį iki 17 šiek tiek ir svystelėjo kamuolys iš rankų. Sandro Hernandezas Žalaliui skirtas perdavimas, 2 taškai ir pražanga. Girdžiūnas. Seibutis atbėga Navicką. Kamuolys grįžtamas Girdžiūnui. Puikiai suvaikšto žaidimo įrankis Neptūno komandos atakos metu. Pavyksta pataikyti Girdžiūnas. Na, kur yra Alytaus Dzūkijos komandos gynyba? Galutinis rezultatas 96-76. Čia švenčia Klaipėdos Neptūno komandos.